Pamokos tema – aibės skaičių, aibės savoka. 11 klasės kursą pradėsime nuo aibės savokos. Aibė yra tam tikra savybė turinčių objektų rinkinys – visuma. Aibė sudarantis objektai vadinami elementais. Aibės paprastai žymimos didžiosiomis raidėmis. Elementai gali būti įvairūs – skaičiai, raidės, spalvos ar panašiai. Elementai taip pat gali būti užrašomi tam tikra taisykle –